Sakartvelo gynybos ministras Juanšer Burhuladze parlamentoje oficialiai pristatė ginkluotės įsigijimo prioritetus iki 30 metų. Jau artimiausiu metu iš JAV bus perkama papildomų prieštankinių raketų Javelin partija. Taip pat Sakartvelas akcentuoja, kad stengsis kuo daugiau ginkluotės gaminti šalies viduje. Kartu su Lenkijos ir Pietų Afrikos įmonėmis planuojama sukurti bendras įmonės su gynybos ministerijai priklausančią gynybos pramonės kompaniją Delta STC. Jos turėtų gaminti mažus ir didesnius nepilotuojamus orlaivius visų pirma skirtų žvalgybai. Kalbama ir apie atakos drono įsigijimą. Taip pat skelbiama, kad Gruzija planuoja įsigyti vietinės gamybos minosvaidžių kompleksus. Dar 19-aisiais jau minėta Delta STC pristatė šarvuotojo automobilio Didgori versiją su sumontuotu 120 mm minosvaidžiu. Taip pat planuojama užsienyje įsigyti artilerijos ir oro gynybos sistemas. Apskritai pastaraisiais metais Sakartvelui pavyko pasiekti tam tikrą proveržį gynybos pramonės srityje. Šalyje sukurtas ratinis šarvuotis Didgori ant Ford F550 pagrindo yra sėkmingai parduodamas užsienyje. 100 tokių šarvuočių Medevac konfigūracijoje įsigijo Saudo Arabija, 11 žvalgybinių versijų Kongo Demokratinė Respublika ir neskelbiama kiekį Indonezija. Gruzijos gynybos biudžetas 21-aisiais nors ir viršyje 2 procentus nuo BVP, dėl bendro šalies skurdumo te sudaro 246 milijonus eurų. Kariuomenės dydis 20,6 tūkstančių karių, tai yra 15 tūkstančių nuolatinių karių, plus 4050 šauktinių, nacionalinė gvardija 1600. Paramilitarinėse organizacijose tarnauja 5400 asmenų.